Labas vakaras visiems BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sirgaliams. Su jumis jau trečiąjį kartą sveikinamės iš didžiosios Lietuvos krepšinio lygos superfinalo serijos. Perdavimų, tačiau žaidžia labai nerezultatyviai. Eko kietas kontaktas iš varžovą, bet Bronius Deividas. Aš net nebejoju, kad taip ir yra. Reikia prieš kažką rizikuoti. Žalgirio komandoje Tupanas gali būti viena iš... Bronius Deividas reikia pagalbos Mabrokė palydžiui. Paliko vieną graiką prieš Brenoną Deivisą. Ir toliau jis atlieka vieną svarbiausių faktorių savo komandoje. Mikalskis iš toli, ypatingai jo svarbus tritaškis buvo Vilniuje mačo pabaigoje ir dabar pasižymė priartėti. Kremeris prieš Artūrą Milaknį. Čia nepabijo Artūras Milaknis vikresnio amerikiečių. Kova dėl Kamalio. Vilniečiai dar turi vieną progą. Benas Medžinas ar spės išmesti Kamalį. Udrikas blokuoja Australą. Reikalinga klaidinama judesį, bet pavyko jam suklaidinti Kavaliauską. Antanas nori revanšo. Puikus jo perdavimas. Buvo pirmųjų taškų šiose rungtynėse. Prieš Antaną Kavaliauską. Taškai yra įskaitomi, pražanga kitoje aikštės vietoje. Efodas žaidžia prieš Brenoną Deivisą ir Rytas priekyje. Čia Efodas jau pastatė. 10 sekundžių geras perdavimas Deivisui ir du taškai. Koks kūnas susitvarko vienas, Paulius į pagalbą žudėjo Deivis Tupanas. Tiksi paskutinė pirmosios rungtynių dalies minutė. Mičkius, koks geras perdavimas. Užtvaros nepastato vienas kitam liečiai, nieko neišeina. Tenka gelbės. 40-40 kol kas labai įdomios, intriguojančios rungtynės. Efodas ir labai greitai vertina situaciją. Deivisas daug. Dėjimas kairė ranka. Taikyti, kai tu nemeti į krepšį, nėra gali. Ir du taškai su pražanga. Kremeris ieško atakos tęsinio. Iš toli atakuoja Petersonas 3 taškai. Kavaliauskas bandoja pangosas, nedavė kamuolio Kavaliauskai. Milaknis! O galimybė atitrūkti dar vieną rekordinę persvarą. Puikus Milaknio perdavimas! Pabaigos Ulanovas, pangos išmestas metimas kanadietis. Ištampyta Lietuvos Ryto gynybai. Kremeris prieš Tupaną pangosą. Kaip lengvai Kremeris. Vaitas prašo kamuolio, liko su Kremeriu. Ulanovas prieš Mabrokė palydžiui. Kaip dabar tarpoje negalėtų žaisti Motkevičius. Jis tikrai galbūt blogiau vaizdo nesukurtų. Čia Vaitas. Klysta Girdžiūnas ir Ernas Vaitas. Iš kovos pergalę čia Vaitas Pangosas ir Ernas Vaitas. Taigi 90-80 labai sunkiai, bet pelnyta. Pelnyta vis dėlto Žalgirio pergalė.